akmenuotos dirvos, akmenį surinks kivipeka. Horš sėjamosios ir sunkiausiams darbo sąlygoms pritaikyti modeliai. Užtikrintas startas žemės ūkyje su Bioenergy LT. Sulfamo N proces, mažesni azoto nuostoliai, didesnis augalų produktyvumas. Su jumis sveikinasi Kaimo akademija. Sveiki. Vos kelios dienos ir po 2 metų pertraukos žemdirbystės sezonui startą duos paroda Ką pasėsi? Šiam renginiui ir žemdirbystės sezonui intensyviai rengiasi bendrovės Žemtiekimas ir Litagra. Žiūrėkime laidą. Jau ateinantį savaitgalį po 2 metų pertraukos Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio akademija atvers savo erdves parodos ką pasėsi lankytojams ir dalyviams. Žemdirbiai sako, pasiilgę bendravimo, susitikimų ir tradicijos žemdirbystės sezoną pradėti kartu su paroda. Nors pavasaris yra sudėtingas metas žemdirbiams, žinant, kad darbymėtis visiškai ant nosės jau mina ant kulnų, tačiau jie visada mielai su entuziazmu priima tą žinią, kad artėja paroda, ką pasėsi. Ir turbūt tai yra vienas iš tų renginių, kuriuos jie labai mielai ir entuziastingai lanko. Taip, parodoje žemdirbiai gauni visas žinias, susitinki ne tik su technikos priekeiviais ar įrangos tiekėjais, bet to pačiu gauni ir naujų žinių seminarų, mokslininkų pristatymo politikų. Tai viena bendra erdvė, kur yra to pačiu žinių pasikeitimas, to pačiu ir matymas vizijos, kas yra, kas naujo pristatyta. Nes ne tik internetu, bet manau, gyvai susitikti ir pamatyti ir pabendrauti žymiai yra geresnis dalykas, negu sėdėti ant pečiaus namuose. Tai ne tik tai pasiekimo, inovacijų, kažkokių skaitmenizacijų paroda, bet vieta, kur susitinka bendraminčiai. Aš pats tam, vadinkim, na, gal versle, gal sektoriu jau turbūt nuo 99 metų ir sugebu pabėgti nuo darbų, nuo rutinos, pabėgti į tą parodą tam, kad pamatyti pažįstamus iš Kupiškio, iš Zarasų, iš Ignalinos, iš kitų rajonų. Kai kurie paverkia, kai kurie pasidžiaugia, Biržų krašto ūkininkai visada džiaugiasi, kad dar sveiki ir visa kita. Tai iš tikrųjų tai yra ta vieta, kur reikia susitikti. Ir gal tai kartais yra sniegas, gal kartais per karšta, bet tai yra turbūt vienintelė paroda pas mus, kuri sukviečia, suragina, išveja iš namų visus ir kurie gali pabendra. Iš kitos pusės yra paroda ir miesto žmonėm. Ir šiai dienai galbūt ūkininkai pikti šiek tiek yra, kad mus laiko teršėjais, mus laiko išmokų gavėjais, visa kita. Tai vėlgi gal paroda kartu ir įmonių, ir mokslo įstaigų, ir ūkininkų, ir asociacijų galbūt yra vieta, kur tam miesto žmogui atėjusim penktadienį, šeštadienį ir parodyt, kad tas ūkininkas yra maitintojas, kad tas žemės ūkio pardavimo įmonės jos iš tikrųjų duoda įrankį žmogui, žemės ūkio žmogui, aprūpinti miestą duoną. Ne tik mūsų šeimoje, bet ir daugelį Lietuvos ūkininkų taip jau priimtina ir toks net posakis vyruoja, kad pavasaris ir pavasario darbai, galima sakyti, be parodos, ką pasiesi, neprasideda. Tai čia dar toks dalykas, kaip 2 metus dabar nebuvo pandeminių laikotarpių pavasarį parodų, tai to ūkininkai net gal tokie buvo biški išmušti iš vėdžio. Nes ta paroda ta vis tiek toks kaip bendravimas, susitinkiai senus pažįstamus, kažką susipažįsti su kažko naujo, tai ir pavasarį gal lengviau būna priimti tinkamus sprendimus. Tai parodos laukiate ir šiandien? Žinoma, kad taip. Ir su ko pakalbu, visi laukia ir kad, man atrodo, parodų per daug niekada nebūna. Po beveik pusmetį trukusio pasirengimo parodai, žemdirbius stebins ne tik ekspozicijos ir pristatymai stenduose, bet taip pat labai informatyvi visos parodos programa.
Paroda, ką pasėsi, tai yra didelis įvykis ir tas įvykis turi dvi tokias pusės, ar ne? Viena technologinė renginio pusė, kita pažintinė šviečiamoji renginio pusė. Tradiciškai parodos, ką pasėsi metu, lankytojams yra atviros Žemės ūkio akademijos auditorijos ir konferencijų salės, kuriuose vyksta seminarai, juos gali aplankyti visi norintys. Ar savo eksponatus pristatančios įmonės stenduose galbūt irgi rengs prisistatymus, renginius, kuo galės patraukti lankytojus? Įmonės taip pat dalyvauja ir parodo šviečiamojoje programoje, tai vertėtų paminėti įmonę Žemtiekimas, kuri yra pagrindinis parodos rėmėjas ir lankytojus pakvies į seminarą, kuriame pristatys išmaniją technologiją skirtą juostiniam žemės dirbimui, dirvos trešimui ir augalų ir sėklų sėjimui tuo pat metu. Taip pat kita įmonė organizuoja seminarą skirtą pristatyti biodujų gamybos iš ūkiuose susidarančių atliekų galimybės. Kuo šviečiamoji programa šiemet bus patraukli? Tai galiu išskirti netgi keletą temų. Vienos iš jų tai galbūt technologijos ūkiui. Daug seminarų ves Žemės ūkio akademijos mokslininkai. Taigi, jeigu norite sužinoti apie tarpinių pasėlių naudą ekologiniams ūkiams, ekologinių produktų gamybos ypatumus, skaitmeninius augalininkystės sprendimus, tikrai kviečiame užsukti. Taip pat bus pristatomos ir socialinės inovacijos, tai kooperacijos galimybės Lietuvos ūkiuose, kitos bendradarbiavimo formos, sumanių kaimų projektų įgyvendinimo galimybės. Žemės ūkio ministerija, kuri taip pat dalyvauja parodoje, pristatys naujojo laikotarpio Žemės ūkio ir kaimo plėtros programos projektą, tiesioginių išmokų naujoves ir daug kitų aktualių temų. Tie, kurie apsilankys ketvirtųjų rūmų pirmajame aukšte, galės sužinoti apie bendradarbiavimą konkrečiai su mūsų universitetu galimybės, apie laboratorijų galimybės, užduoti įvairius klausimus, o kaip rengti bendrus projektus, kaip įsivertinti savo verslo idėją ir daug įvairių kitų klausimų. Parodoje dalyvauja ne tik Lietuvos, bet ir užsienio įmonės, kurios rengiasi prisistatyti šių metų parodoje. Tai tikrai tikimės išlaikyti parodos Žemės ūkio krypties parodos organizatorių lyderių statusą. Parodoje lankytojų lauks apie 300 dalyvių. Ekspozicijos laukia užims beveik 10 hektarų, jų bus gausu ir paviljonuose. Kaip visada, gausiausiai bus pristatoma technika. O greta įvairi įranga ūkiams, sėklos, trašos, augalų apsaugos priemonės, nepamirštos ir kitos rytis, alternatyvų sprendimai, konsultacijos, paslaugos. Su kiekviena valanda keičiantis ekonominiai situacijai, brangstant ištekliams ir priemonėms, žemės ūkio sektoriaus dalyviai vis labiau skaičiuoja ir didina darbo efektyvumą. Su tokia mintimi parodoje dalyvaus ir pagrindinis, ką pasėsi rėmėjas, bendrovė Žemtiekimas. Stendo ir rengiamų seminarų tema – išmanioji žemdirbystė ir jai skirtos mašinos bei padargai. Nuo jų labiausiai priklauso šių dienų ūkininko darbo kokybė ir efektyvumas. Žemtiekimo ekspozicijoje puikuosis gerai žinomų Deutsch Fahr traktorių gamą papildęs naujas modelis, pasižymintis gale ir ekonomiškumu. 7 serijos traktorius, 7250 TTV modelis. Drįšiau pasakyti, kad rinkoje savo segmente pretenduoja tapti vienu iš populiariausių modelių prekyboje. Ir ne veltui tai sakau, nes jis turėdamas 247 arklio galias ir 1072 Nm sukimo momentą, efektyvią compound transmisiją Deutsch Fahrą sujungė į vieną vientisą liniją, išgavo bene mažiausias kuro sąnaudą savo segmentą. Prie naujo galingo traktoriaus reikia ir atitinkamą padargų nudirbti kitiems ūkio darbams. Turbūt ir jų bus nemažai ekspozicijoje. Tikrai taip. Turėsim žalio pašaro ruošimo techniką, pilną gamą, SIP Slovenijos gamintojo, turinčio 65 metų gamybos patirtį, eksportuojantį daugiau nei 35 šalis savo techniką. Slovenijos gamintojo šienavimo technikos gamoje rastumėt žoliapjavės, greblius, vartytuvus, juostinius greblius, pilna žalio pašaro gama. Taip pat šiai gamai papildyti turim gerai žinomą Olandijos gamintoje Kuhn Pressus vyniotuvus,
išskirtinis akcentas analogų neturintis parodoje bus 7000 serijos presas. Presas darbo metu nustato žolės drėgmę ir priklausomai nuo to didina arba mažina ritinio suspaudimą. Pasak Tado Vaitkevičiaus, jo suspaudimo galia yra 2x didesnė palyginti su kitais presais. Šėrimo technologiją užbaigia pikon pašarų maišytuvai dalytuvai. Labiausiai pataikom aktualiai šiai dienai, nes turim tiesioginės sėjos sėjamasis suomiško gamintojo Junkari, kuris taupo sąnaudas, kūro, taupo trašas ir nereikalauja didelės galios. Ir taip pat turim labai išgarsėjusią Emzuri gamintojo sėjamąją juostinio dirbimo, kuri į siaurą išdirbtą juostą įterpia trašas ir tolygiai vienodame gylyje pasėja sėklą. Sėjant šiomis sėjamosiomis, išlaikomas dirvožemio derlingumas, sumažėja degalų sąnaudos, taupama trašos ir sėkla, laikas, resursai, tausojama gamta. Jūs taip pat demonstruosite trašų barstomasis. Tikrai taip, mūsų gamoje net du gamintojai, tai gerai žinomas Bogbalė ir Bredal gamintojai. Parodoje turėsime abi išmaniasias barstomasias, kurios gali dirbti su tręšimo žemėlapiais. Savo gamoje turime žemės dirbimo techniką, noraginiai skutikai, diskiniai skutikai, pakabinami, prikabinami, su hidrauliniu valdymu. Šie žemės dirbimo padargai, nors naujokai ir tik antri metai atstovaujame, tačiau jau klientų pamėgti. Pasak bendrovės atstovų, šiemet parodos lankytojų laukia didžiausia per visą dalyvavimo parodose istoriją žemtiekimo parduodamos technikos ekspozicija, kurios tema papildys ir pirmąją parodos dieną rengiamas seminaras apie tiksliąją žemdirbystę. Besirengdamos šių metų žemdirbystės sezonui, įmonės rėmėsi praėjusių poros metų patirtimi, todėl dabar kruopščiai analizuoja perspektyvas. Neišimtis ir bendrovė Litagra, kaip ir visi, patyrusi tiekimo trikdžius bei vėlavimus. Daug technikos reikia pristatyti ūkininkam, daug atlikta defektacijos darbų, daug pasiruošimo. Bet džiaugiamės, kad spėjame tiek atvežant naują techniką, tiek su remontais, sezoniniais remontais aptarnavimais. Tai be abejo, tas pasiruošimas sezonui tikrai yra geras startas. Viena iš didžiausių jūsų atstovaujamos technikos grupių turbūt ir populiariausia, tai yra New Holland. Traktoriai, kombainai ir jiems skiriamas taip pat didelis dėmesys ruošintis ir sezonui, ir parodai. Ir be abejo, vainikuoja New Hollando ženklas, javų kombainai, grūdiniai kombainai, savaigiai traktoriai, tiek kombainus paliečiant, tiek traktorius, tai nemaža gama yra. Praktiškai yra pilnai galima, kaip pasakyti, pasiūlyti žemdirbiam. Inovacijose New Hollandas irgi yra tvirtai dedantis žingsnius į priekį. Mes pristatysim vėl metano varomą traktorių parodoje, praeitų metų laureatą. Bet šiais metais tik tais pristatinėsim nebe prototipinį, nebe bandomai, bet būtent sertifikuotą mūsų rinkai skirtą traktorių. Praeitais metais patekome tarp top 10 atstovų Europoje pagal pardavimus. Praėjusių metų iššūkiai paskatino laiku priimti tinkamus sprendimus ir pasiruošti ateinančiam sezonui. Tai šiai dienai esam užsisakę įvairios pašarų ruošimo technikos nuo įvairių dydžių šienapievių, gerai žinomų ir pasiteisinusių kronės greblių. Taip pat turime įvairių darbinių pločių vartytuvų ir žinoma visą gamą rytinių presų. Pagrindiniai mūsų rytinių presai yra komprimos, jie neturi rinkoje analogų, tai dėl savo presavimo sistemos su diržiniu Nova Grip transporteriu. Jis yra iš gumos ir audinio
sluoksnio ir su pritvirtintais metaliniais skersiniais. Todėl puikiai tinka presuoti tiek sausesnę masę, tiek drėgnesnę masę. Praeitais metais turėjom tikrai didelę savaigių smulkintuvų paklausą, tai pardavėm 4 savaigių smulkintuvus. Šiems metams jau turim nusimatę 2 savaigių smulkintuvus. Laukiam atsakymų iš projektų rengėjų. Mūsų stipriausias tai yra Amazonės purkštuvai. Yra tikrai daug skirtingų ir įvairių purkštuvų, tai nuo, galima sakyti, darbinių arkliukų UG purkštuvų, kurie tikrai yra patikimi ir tinka vidutiniams, mažesniems ūkiams, turi ir sekcijų kontrolę, dirba pagal navigacijas. Ir taip pat tada jau galim pasiūlyti ir išmanesnius UX purkštuvus nuo sekcijinių iki individualių purškimo sekcijų ir taip pat AMA Select vadinamos purškimo sistemos, tai kada yra 4 purkštukai ir kiekvienas persijungia nuo važiavimo greičio. Amazonė technika daugmaž visada susideda iš atskiros komplektacijos. Nėra vienos kažkokios standartinės komplektacijos, yra daug skirtingų opcijų, tai pagal klientą galim parinkti to, ko jis nori. Artėja sėja, artėja šienapjūtė, artėja kiti tie darbai, kuriems taip pat reikalingi padargi tam tikros mašinos. Tai kaip jomis apsirūpinę esate? Ar ūkininkai, kurie, pavyzdžiui, prieš šienapjūtę norės greitai kažką atnaujinti, ar turės bent jau minimalią tikimybę tai padaryti? Tikrai taip. Kadangi mes dirbam su Kronės, atstovaujam Kronės ženklą, Ir tikrai visų įvairiausių tipų žaliapijų galim pasiūlyti ūkininkam, kurie norės čia ir dabar nusipirkti ir įsigyti. Tai tiek nuo pakabinamų paprasčiausių, tiek iki prikabinamų šienapijų, presų, vartytuvų, grėblių pagal poreikį, pagal didumą ūkio tikrai rasim ką pasiūlyti ir galim drąsiai kreiptis. Lygiai taip pat dėl ir Amazonės, kaip ir klausė, tikrai esam pasirūpinę likučiais, tiek sėjamosiomis, tiek mechaniniam, tiek pneumatiniam, skirtingų darbinių pločių. Ir nėra taip, kad jos tikrai visos būtų su sutartim, tai tikrai padarė esamus sakymus gan didelius ir sėjos darbams tikrai ūkininkam užteks. Su Fliegel taipogi įvairiausios kubatūros priekabų turim, tiek universalių puspriekabių, tiek mėšlo kratytuvų, tiek gyvulių pervežimo puspriekabių. Esam pasirūpinę ir užsakę ir tikrai nebus trūkumo. Neseniai rinkai buvo pristatyti naujos serijos JCB krautuvai su visiškai atnaujinta kabina. Pagrindinis patogumas yra naujos kabinos, kad ji yra 12% didesnė, vėdinimas geresnis, operatorių visi valdymo punktai išdėstyti patogiau, kas leidžia dirbti ilgas darbo valandas mažiau pavargstant, kadangi tai yra krovos mašina ir jos yra labai platus panaudojimas. Taipogi jie turi ir priekabos kablius, tad ūkininkas trešdamas laukus gali priskabinti priekabą ir nusitraukti trašas į lauką, taip su viena technika darydamas 2 darbus. JCB krautuvų paklausa tikrai auga. Šiai minutei pagal poreikį net negalim visiems pateikti laiku krautuvų, kadangi yra didelis labai poreikis. Ir ūkininkai pirkdami teleskopinį krautuvą, bent jau Lietuvoje, tai tikrai atsižvelgia ir perka aukštesnės komplektacijos. Šiai dienai norime pasidžiaugti, kad galime klientui pristatyti krautuvą net ir kelių savaičių bėgyje, kadangi turime kelis vienetus likutyje. Litagros kieme stovi greičiausias serijinės gamybos traktorius Fast Track. 330 arklio galių variklis leidžia išvystyti maksimalų transportinį greitį 70 km per valandą. Šį sezoną vyks demonstraciniai turai ūkiuose, kur traktorius dirbs su Amazonės skutiku. Traktorius yra sukomplektuotas su hidropneumatinė pakaba, bei sumontuoti diskiniai stabdžiai pas traktorių, kas jam leidžia ne tik įsibėgėti iki 70 km per valandą greičio, bet ir laiku sustoti. Kalbant su jūsų kolegomis, pastebėjome, kad visos technikos grupės iš tikrųjų laukia to sezono, laukia gal šiek tiek su nerimu, tačiau nejaučia technikos stygiaus. Padiktavo pastarųjų 2 metų situacija, kadangi mūsų gamintojai partneriai, kalbėdavomės atvirai ir visada primindavo, kad būkim pasiruošę, pabandykim paprognozuoti kartu,
kadangi vis tiek yra atstovaujami tikrai dideli ženklai, pasauliniai ženklai, tai visada galima suamortizuoti ir su kitų rinko pagalba, tai mes tikrai tas prognozes statydavome labai didelės, optimistinės, su sąlyga, jeigu kažkur kažkas pas mus ne taip, vadinkim, ar derlius, ar kaina, ar klimatinės sąlygos įtakotų, visada galėsim pasidalinti ir su kitų šalių dileriais. Kai kurie ūkininkai jau pradėjo matuotis darbo rubus ir išbėrė vieną kitą toną trašų žiemkenčių pasėliuose. Didieji darbai netruks prasidėti, bet svarbiausia būti tinkamai jiems pasiruošus. Šiandien laidoje tiek. Susitikime lygiai po savaitės. Gražių dienų. Akmenuotos dirvos akmenį surinks Kivi Peka. Horš sėjamosios ir sunkiausiams darbo sąlygoms pritaikyti modeliai. Užtikrintas startas žemės ūkyje su BioEnergy LT. Sulfamo N proces, mažesni azoto nuostoliai, didesnis augalų produktyvumas.